Sergejs Jėgers, Latvijos operos žvaigždė, įvertinta ne tik Latvijos prezidento aukščiausiais apdovanojimais, unikalaus ir itin reto balso kontratenoro savininkas. Apie nevaikišką atsakomybę, kuri jį užgulė vos 5 netekus abiejų tėvų, pirmas ašaras tėvų meilės trūkumą, jo vardo labdaros fondą ir paveikslų galerijas ligoninėse. Laidoje skambantis pasaulį su Nomeda Kazlaus gruodžio 1 dieną 21 valandą per LRT+.